rasti tikrą ir neiškraipytą informaciją apie įvykius pasaulyje ir Lietuvoje? Laikraštyje Karštas komentaras. Prenumeruokite, nes pardavimo vietose jo dažnai nelieka. Žmonės ieško tiesos. Gaukite tiesiai į namus Karštas komentaras. Tikros žinios laiku ir vietoje. Prenumeruokite Lietuvos pašte arba prenumerata.lt. Sveiki. Nepaisant didesnės dalies visuomenės nepritarimo, į Seimo plenarinių posėdžių salę antradienį sugrįžta vadinamasis partnerystės įstatymas. Ir šiandien apie jį kalbuosi su Lietuvos žmogaus teisių asociacijos ekspertu, teisės profesoriumi, filosofijos daktaru Sauliumi Arlausku. Labą dieną, gerbiamas Sauliu. Jūsų asociacija, Lietuvos žmogaus teisių asociacija, kreipėsi į Lietuvos Respublikos Seimą su pasiūlymu būtent dėl tos vadinamosios partnerystės ar kitaip civilinės sąjungos įstatymą, dabar jis tai kitaip jau pavadintas, ar ne? Tai sakykit, prašau, kokie ten jūsų pasiūlymai yra ir ar jau kažkokius atsakymus gavote ar negavote, kaip reagavo Seimas? Na, čia istorija netrumpa, mes čia kreipėmės dar praėjusiais metais į žmogaus teisų komitetą. Žmogaus teisų komitetą svarstė, mes dalyvavom šituose svarstymuose, aišku, mūsų pasiūlymus atmetė. Dabar kokia esmė mūsų pasiūlymo, galiu iš karto pasakyti, mes žmogaus teisų asociaciją suprantam šitų žmonių problemas. Bet suprantam ir kitą problemą, suprantam, kad sprendžiant tų žmonių problemas reikia spręsti pagal tai, ką leidžia mūsų Respublikos įstatymai ir ypatingai konstitucija. Todėl mes pateikėm pasiūlymus, kurie šitą projektą pakeistų, patobulintų ir nekiltų ažiotažų prieštaraujais ar neprieštarauja Lietuvos Respublikos konstitucijai. Na, esminis dalykas, tai mes pasiūlėm pakeisti pavadinimą vietoj civilinės sąjungos, vadinti gyvenimo kartu įstatymas. Beje, panašaus pobūdžio įstatymas buvo pateiktas jau anksčiau Seime ir ten jis jau buvo liktai kažkiek aprobuotas. Tai mes irgi, galima sakyti, tą pačią kryptimį ėjome. Na, jis buvo atmestas. Žmogaus teisių komitete, nukeliavo paskui visą medžiagą į Teisės ir Teisėtvarkos komitetą. Teisės ir Teisėtvarkos komitete vyko klausimai, mes irgi ten dalyvavom, turėjom galimybę išsakyti savo pozicijas. Na, visos kardinaliai mūsų pastabos buvo atmestos, bet liūdniausia yra tai, kad visiškai atsainiai buvo pažiūrėta į tai, kad šitas civilinės sąjungos projektas prieštarauja Lietuvos Respublikos konstitucijai. Mes pateikėm argumentus, dėja argumentų, kodėl atsakymų į mūsų argumentus, atsikirtimų jokių mes nesulaukėm. Tai vat galiu pasakyti patį galbūt liūdniausią procedūrinį arba procesinį dalyką. Reiškia, kada vyko klausimai Teisės ir Teisėtvarkos komitete, klausimams pirmininkavo, ten vadovavo Stasys Šedbaras, jis tuo metu dar buvo komiteto pirmininkas, reiškia, pasakė tokį dalyką, kad reiškia, Teisės departamentas nepateikė jokių pastabų, kad šitas civilinės sąjungos projektas prieštarautų Lietuvos Respublikos konstitucijai. Tai mes pasakėm, ir tuose klausimuose, kad Seimo statuto 139 straipsnis suteikia pareigą, priskiria pareigą Teisės ir Teisėtvarkos komitetui spręsti, prieštarauja ar neprieštarauja konstitucijai. Tai dabar atsakymas, reiškia galutinis atsakymas Teisės ir Teisėtvarkos komitete buvo toks, kad kadangi Teisės departamentas reiškia, nieko nepasakė, vadinasi, ir mes nieko nepasakom. Tai čia yra toks konfuzas, aš nežinau, kaip čia pasakyti. Gaunasi, kad Teisės departamentas vos ne konstitucinis teismas. Reiškia, Teisės departamentas nepasako, o Teisės ir Teisėtvarkos komitetas tada ir nemato. Mano supratimu, reiškia, būtent Teisės ir Teisėtvarkos komitetas turėjo įdėmiai pažiūrėti šitos siūlymus, mūsų, į tas mūsų pastabas, kodėl prieštarauja konstitucijai.
ir pateikti komentarus arba atsikirtimus. Žodžiu, čia galima sakyti, nu, į vieną dalyką tik tai atsižvelgė. Mūsų Konstitucijos 38 straipsnio 4 dalis, reiškia, nusako, kad valstybė registruoja santuoką, gimimą ir mirtį. O civilinės sąjungos įstatymas pradžioj pagal projektą turėjo ten registruoti vedybų sutarčių registre, reiškia, konstitucija tokio dalyko nenumato. Tai dabar liko tik tai, kad registraciją darys notaras ir registruos, reiškia, sutarčių ir sutarčių registre, taip mes pasakykim. Tai vat šitą pastabą. Bet į kitus momentus, kurie yra esminiai. Žodžiu, teisės šitose galutinėme variante atsižvelgta nebuvo. Tai vat tokia yra situacija. Tai dabar klausimas, reiškia, kas bus toliau. Reiškia, tai mūsų žmogaus teisų asociacija nusiuntė žinutę visiems Seimo nariams, kad būtent taip nutiko su Teisės ir Teisėtvarkos komitetu ir mūsų supratimu turėtų Seimo nariai, kažkas iš Seimo narių, inicijuoti pakartotinai kreipimąsi į Teisės departamentą ir į, reiškia, Teisės ir Teisėtvarkos komitetą, kad jie pasisakytų dėl mūsų pastabų, dėl to, kur tas projektas prieštarauja Konstitucijai. Tai vat. Tai o kur prieštarauja? O kur prieštarauja? Tai galiu pasakyti. Taip. Aišku, visą laiką buvo pabrėžiama, kad, reiškia, vengiama žodžio šeima. Reiškia, šitame civilinės sąjungos įstatymo projekte, kuris dabar rytoj bus pristatytas, ten žodžio šeima nesurasi. Bet aišku, šitame tekste surasi žodį santuoka. Šitą žodį surasi. Bet, reiškia, civilinė sąjunga nesakoma, kad tai yra santuoka, bet visos nuostatos, kurios yra sudėtos į tą civilinę sąjungą, tiesiogiai ar netiesiogiai rodo, kad tai kalba eina apie santuoką. Sakykime, reiškia, antrame straipsnėje vienas iš principų yra, pagal kurį bus vykdomas reguliavimas tų santykių civilinėje sąjungoje, yra monogamijos principas. Graikiškai monogamija reiškia skirtingų lyčių santuoką. Santuoka, skirtingų lyčių santuoka. Reiškia, jeigu jūs taikot monogamijos principą, vadinasi, jūs šitą civilinės sąjungos įstatymą laikote santuoką. Reiškia, tai ne tai, kad partnerystė, bet kalba jau eina apie santuoką. Dabar, reiškia, ketvirtam straipsnį, trečiam punkte. Asmuo sudaręs civilinę sąjungą, kuri nėra pasibaigus šiame įstatyme nustatytais pagrindais ir tvarka, negali sudaryti santuokas ar civilinės sąjungos su kitu asmeniu. Asmuo sudaręs civilinę sąjungą negali sudaryti santuokos su kitu asmeniu. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad civilinė sąjunga yra alternatyva santuokai. Taip, reiškia, aš santuokai. Tai yra alternatyva, tai reiškia, ar svarstyklių, tai yra vienas ir tas pats. Nu, tai čia elementarus loginiai. Na, o šiaip, jeigu paimsim santykiai, reiškia, šitų partnerių pareigos vienas kitam. Šeštas straipsnis, čia pirmas punktas. Partneriai privalo būti vienas kitam lojalūs ir vienas kitą gerbti, taip pat vienas kitą remti moraliai, materialiai, atsižvelgiant į kiekvieną iš jų galimybės prisidėti prie bendro jų gyvenimo ir kito partnerio poreikių tenkinimo. Na, žiūrovai, pakentėkit, aš dabar paskaitysiu iš trečios knygos Civilinio kodekso, kur kalba apie sutuoktinių pareigas vienas taip. Kitam. Skaitome, reiškia, dabar ne partneriai parašyti, ten ne partneriai parašyti, sutuoktiniai privalo būti vienas kitam lojalūs ir vienas kitą gerbti, taip pat vienas kitą remti moraliai ir materialiai, ar atsižvelgiant į kiekvieno jų galimybės prisidėti prie bendrų šeimos ar kito sutuoktinių poreikių gerinimo. Tai matot, reiškia, žodis šeima tik tai, reiškia, iškrenta, kadangi, kaip minėjau, nereikia kartoti, o visa kita yra tas pats. Reiškia, tai yra lojalūs santykiai. O ką reiškia, sakykim, tas terminas ar sąvoka lojalumas, būti lojaliu? Na, Giedre, sutuoktiniai lojalūs. Ištikimybė reikalinga? Ištikimybė. Tai čia lietuviškai ištikimybė. Ištikimybė. Taip. Ištikimybė. Taip. Tai yra ištikimybė.
ištikimybė. Tai vat, toksai yra, yra, reiškia, trečias punktas, nu ketvirtas punktas, labai atsiprašau, yra, pasirodo, kad civilinėje sąjungoje galės būti vaikai. Na, aišku, turiu omeny, ir čia jau jie skelbia, kad civilinė sąjunga tai bus ir skirtingų lyčių, sakykim, reiškia, sugyventiniai, kurie, reiškia, turi vaikų, susilaukia vaikų ir gali turėti vaikų, bet niekur aš ten neradau parašyta, o kaip su vienos lyties partneriais, sakykime, vyrais, su jų vaikais, tai jeigu tai ir jie matomai gali turėti vaikų, reiškia, jiems gali būti suteikiama teisė įsivaikinti. Nes ten išskyrus tenai nėra, ar ne, kad išskyrus? Neradau nieko, išskyrus, aš manau, kad šito vietoj Seime čia susigrums jėtis, bet vat, žodžiu, yra akivaizdžiai tokie dalykai, kad šitas civilinės sąjungos įstatymas tai yra alternatyva, jeigu apibendrinant santukai, tai jau dar partnerystė, ten buvo terminas kažkoks biškutį kitoks, bet civilinės sąjungos, civil union, reiškia, tai yra šeima, reiškia, yra sąjunga, tai negalima, sakykim, taip sakant, žodžiais neigti to, ką patys terminai reiškia. Mes negalim tos jų bendrinės prasmės tų terminų nuneigti. Tai mūsų supratimu reikalinga visų pirma atlikti tam tikras konstitucijos pataisas, norint, kad, na, ir mes pasiūlyme, pasakėme kokias ir pateikėme, kaip aš jau minėjau, mes ne tai, kad prieš, bet kokias, tai, kad negirbėjau. Tai kokias pataisas? Tai reiškia, pirmas dalykas, ką reikėtų keisti, tai konstitucijos 18 straipsnis. 18 straipsnis skelbia, kad žmogaus teisės ir laisvės yra prigimtinės. Va čia klausytojams, žiūrovams, o gal kartais mus paklausys ir Seimo nariai, šitas žodis, kad žmogaus teisės ir laisvės yra prigimtinės, reiškia tokį dalyką, kad, sakykime, jeigu galvam apie šeimos santykius ar apie civilinę sąjungą, jeigu aš sudarau, tai prigimtinis reiškia, kad tas, reiškia, ryšys atsiranda dėl tokių, sakykim, savybių ar bruožų žmogaus, kurias nuo jo valios nepriklauso, kurios yra prigimtinės. O prigimtinis bruožas yra būti, sakykim, moterim arba būti vyru, nes šito negali pasirinkti, tai yra tau duota. Ir tavo prigimtinės teisės yra, visų pirma, yra tokios teisės, kurios išplaukia iš tavo, reiškia, prigimties būti vyru arba būti moterim. Ir jūs ką čia siūlote keisti? Tai, reiškia, tokiu atveju, na, iš principo čia labai radikalus pakeitimas šitoje vietoje, bet, nu, jeigu jau yra valia, norite, kad kitos nuostatos neprieštarautų šitam principu, reikia šito principu atsisakyti ir įrašyti taip, nu, mes pasiūlyme, žmogaus teisės ir laisvės nustato konstitucija. Reiškia, tada arba suverenas referendume, sakykim, nustato kokios teisės ir laisvės balsavimu. Reiškia, jeigu teisė prigimtinė, tai balsavimu tu jos nenustatysi. Arba kas turi galę keisti arba taisyti konstituciją, tai yra Seimas. Irgi, sakykim, balsavimu nustato. Reiškia, konstitucija neprimeta nei suverenui, nei, reiškia, tos, sakykim, tokios metafizinės nuostatos, kad žmogaus teisės ir laisvės privalo būti prigimtinės. Tarp kitko, noriu pasakyti, kad Jungtinių tautų žmogaus ir piliečių teisų deklaracijoje, antram punkte pasakyta, kad visi žmonės gimsta laisvi ir lygus savo teisėmis. O tas prigimtinumo, reiškia, principas, kad teisės tik ateisės ateina iš prigimties ir susijęs su prigimtim, yra ir šitoje Jungtinių tautų žmogaus teisų deklaracijoje. Ir taip, kad čia, kas atsirado mūsų konstitucijoje, nėra atsitiktinis dalykas. Tai vat vienas dalykas, ką mes pasiūlėm. Dabar kitas dalykas, aišku, kad neprieštarautų konstitucijai, ką mes pasiūlėm. Reiškia, mes pasiūlėm, sakykim, 38 straipsnio trečioj daly, ten yra parašyta santuoka sudaroma laisvų vyro ir moters sutarimo. Dėl to visi sutinka, kad jau santuoka, sakykim, yra biologinė skirtis, vyras ir moteris, mes pakeisti konstitucijos negalim, bet tam, kad būtų galima, reiškia, įteisinti ir civilinę sąjungą vienos lyties asmenų, reikia ten papildyti. Reiškia, santuoka sudaroma laisvų vyro ir moters sutikimo, o civilinė sąjunga laisvų
dviejų asmenų susitarimų. Tai tada viskas būtų korektiška. Tada būtų jau pagal konstituciją. Tada būtų jau pagal konstituciją. Tada jau nebūtų, nebūtų šitos problemos. Tai vat tokios dvi pagrindinės reiškia nuostatos. Na, kalbant apie tą prieštaravimą konstitucijai, čia turbūt reikėtų ir Seimo nariams įdomu, ir žiūrovams, kurie mūsų klausys įdomu, kaip atsikerta. Vat, reiškia, galime girdėti atsikirtimą. Tai remiamasi mūsų konstitucinio teismo 2019 metų sausio 11 dienos nutarimu. Ir tame nutarime neva konstitucinis teismas yra išaiškinęs, jog šeima yra neutrali lyties atžvilgiu. Neutrali lyties atžvilgiu reiškia, du vyrai irgi gali sudaryti šeimą. Taip, taip išaiškino konstitucinis teismas. Tačiau konstitucinis teismas nepasakė, kad du vyrai savo susitarimu gali sudaryti šeimą. Šito jis nepasakė. O jeigu jis pasakė, kad šeima yra neutrali lyties, biologinis lyties atžvilgių, tai jis pasakė tik tiek, kad pavyzdžiui, reiškia, šeimoje, kur auga ten du berniukai, mama netikėtai miršta ar žūna avarijoje, lieka tėvas su vaikais, iš tikrųjų vienos lyties asmenis, bet šeima gimsta prigimtiniu, biologiniu pagrindu šita šeima susidariusi. Arba, tai, reiškia, šitas konstitucinio teismo šita nuostata, jinai, taip sakant, tas konstitucinio teismo tarimas šiuo aspektu neparodo, kad vieni neutrali šeima, tai ir šeima vienos lyties asmenų. Tame konstitucinio teismo nutarime yra, aš tarp kitko vieną kartą atsiliepiau į vieną į diskusiją, kuri socialiniuose tinkluose Dainiaus Žalimo, jisai tada pirmininkavo, atsiliepiau, kad tas civilinės sąjungos įstatymas prieštarauja konstitucijai, tai jis man taip atsiliepė labai kritiškai, neprieštarauja. Nežinau, ką jis turėjo, bet galbūt jis turėjo tai, kad, sakykim, tam nutarime yra remiamasi lygybės prieš įstatymą principų, arba nediskriminavimo principų ir orumų. Ir orumų. Tai atseit žmonės, kuriems yra draudžiama, vienos lyties asmenys, kuriems yra draudžiama sudaryti, sakykim, kurti šeimą, jų orumas yra pažeidžiamas. Nieko panašaus. Nieko panašaus. Sudaryti šeimą vienos lyties asmenims draudžia absoliučiai visiems Lietuvos piliečiams. Ne tik jiems. Reiškia, šitas draudimas adresuojamas ir man, ir jums, ir bet kam kitam. Reiškia, jautriai paliečia tik tuos, kurie nusprendžia pasirinkti tokį šeimos modelį. O šitos jautriai paliečia. Bet tada būtų jų diskriminacija, išimtinai jų diskriminacija, jeigu jie būtų persekiojami baudžiamąją tvarką. Jeigu mūsų įstatymai, sakykime, civilinis kodeksas, jiems draustų nueiti, reiškia, pasirašyti sutarties tekstą, nueiti pas notarą ir pasitvirtinti ir turėti, reiškia, kokį tik tai nori tekstą gali pasirašyti, kokį tik tai nori, niekas jų nediskriminuoja, notaras, nu taip, jau pas mus labai, na, net Seime yra Seimo nariai, kurie neslepia šitų dalykų, kur niekas jų nediskriminuoja, jų rūmų nežemina, tų piktų kalbų nesako ir mes dabar čia šitoj studijoje nieko pikto apie tai nesakom, net priešingai aš sakau, kad mes atėjome į pagalbą šitiems žmonėms su savo siūlymais. Tai vat, tai dėl orumo ir dėl diskriminacijos, tai būtent štai tokie dalykai. Taip, kad dabar, žodžiu, sakykim, kitas klausimas būtų, o kokia iš tiesų yra ta tikroji konstitucinė šeimos samprata. O čia labai įdomus dalykas. Ir vat, Seimo nariai turėtų šitą dalyką žinoti. Ir čia mums reikėtų prisiminti bylą Macatė prieš Lietuvą. Ten, žinot, viena rašytoja, čia žiūrovai gal girdėjo, parašė apysakas tenai, kur pavaizdavo kaip vienos lyties asmenis tarp jų meilės santykius ir ta knyga buvo platinama tarp vaikų, tą platinimą uždraudė, reiškia, rašytoja kreipėsi teismą,
teismus, pradėjo teismų maratoną, mirė, paskui jos mama tęsė ir galų gale byla 23 šių metų sausio 23 dieną baigėsi Europos žmogaus teisų teisme, buvo priimtas galutinis sprendimas ir Lietuva turi vykdyti šitą bylą. Tai vat šitos bylos eigoje, šitos bylos tekste mes randam tokius labai įdomius dalykus. Reiškia, randam sprendimą Vilniaus miesto apylinkės teismo ir Vilniaus miesto apygardos teismo. Sprendimas Vilniaus miesto apylinkės teisme buvo priimtas 19 metų vasario 19 dieną. Tai yra Konstitucinio teismo 19 metų sausio 11 dienos nutarimas, kad vienos lyties asmenys gali sudaryti šeimą, jau buvo įsigaliojęs. Taip. O apylinkės teismas priima 19, tai praėjus 18 dienom. Reiškia, Macate atstovai kreipėsi į aukščiausiąjį teismą. Aukščiausias teismas atmetė 23 metų gegužės 19, tai yra 19 metų gegužės 24 dieną. Reiškia, tiek apylinkės teismas, nu, blogiausio ar apygardos teismas, turėjo puikiausią galimybę kreiptis į konstitucinį teismą, sakykime, jeigu suabejoja, kaip čia yra, kaip tą, ar taikyti dabar tą nutarimą vienos lyties asmenėms šitoje byloje, ar netaikyti, bet nesikreipė. O paliko galioti argumentus tuos, kurie buvo priėmę. Pagrindiniai argumentai buvo tokie, kad mūsų konstitucija, tai yra čia teisėjų korpusas. Taip, taip. Mūsų konstitucijos, konstitucinės šeimos samprata reiškia, kad santoka arba šeima gali sudaryti skirtingų lyčių asmenis ir tą patį nustato Lietuvos Respublikos civilinis kodeksas. Reiškia, teismų pozicija tokia, kad kol konstitucija nepakeista, tol reiškia, šeimos samprata yra tokia. Ir dar kartą kartuoju, į šitą konstitucinio teismo nutarimą be abejo negalėjo nežinoti. Teisėjai, kas teisėjai negalėjo nežinoti. Ir matyti tai, ką aš dabar sakau, kad šitame nutarime nėra, kaip paaiškinti, kad vienos lyties asmenys gali sukurti šeimą. Tai vat, reiškia, tai šitoj vietoj tokia yra konstitucinė šeimos samprata. Dabar, jeigu mes turim konstitucinę šeimos sampratą, kurią palaiko teismai. Taip. Ir kurios nepastebi Seimo teisės departamentas arba Seimo teisės ir teisėtvaros komitetas pirmininkas, reiškia, Stasys Šedbaras, kuris dabar konstitucinio teismo teisėjas, na, aš šito suprasti negaliu. Gerai, jeigu mes klystumėm, sakykim, kad prieštarauja konstitucijai, nu, bet yra pozicija teismų, yra teismų pozicija. Taip. Tai, dieve, manau, mesgi pasakom kur, nu, bent atsikirskit, bent pamastykit. Tai vat yra toks dalykas. Dabar, ar svarbu tai, Giedrė, ar tai, ką mes čia šnekam, ar svarbu yra? Nu, aš pasakysiu, kadangi aš 20 metų grinai teisininkams dėsčiau teisės filosofijos kursą, galima sakyti, teisės teorijos kursą, na, tai yra idealizmas, teisės išmintis. Ir aš iš tikrųjų stebėjau mūsų teisinę sistemą, stebėjau, reiškia, nemažai analizavau konstitucinio teismo nutarimus įvairiais aspektais. Galiu pasakyti, kad, reiškia, teisinėje sistemoje turi būti, na, sisteminis aiškinimas, taip vadinamas. Pradžia turi sutapti su galu, negali prieštarauti, negali būti skirtingų pozicijų. Taip. Dabar įsivaizduojat, nepakeičiam 18 straipsnį. Žmogaus teisės ir laisvės yra prigimtinės. Taip. Bet įleidžiam šeima, kuri sudaroma ne prigimtiniu būdu, o dirbtinai, susitarimo būdu. Reiškia, vyras ir vyras skūrė šeimą ne dėl to, kad tai išplaukia iš jų biologinės prigimties, bet dėl to, kad jie susitarė. Jie susitarė, čia yra susitarimo ar dirbtinių kelių atsirandanti šeima. Tai kaip dabar teisėjams Konstitucinio teismo visų pirma, vadovautis konstitucija, kada konstitucijoje vienas, reiškia, punktas sako taip, kitas punktas sako ne. Kaip tokią konstituciją pritaikyti?
Reiškia, yra principas, konstitucija neturi būti spragūnų, bet čia aš matau, atsiranda spraga. Tai čia šitoje vietoje aplaidžiai, taip sakykim, žiūrėti į šitą atitikimą konstitucijai tikrai, tikrai jokiais būdais negalime. Dabar kitas momentas, čia, sakykim, atsiliepia į tą Civilinės sąjungos įstatymo projektą ir teismų tarybą. Ir ką jie? Ir ką jie. Dabar aš čia minėjau, reiškia, šeštą straipsnį, partneriai privalo būti vienas kitam lojalus, pasakė, kad turi būti ištikimi. Man atrodo, tai vyko diskusija Teisės ir Teisėtvarkos komitete ir Raskevičius gerbiamas pasakė, kad tas abipusis įsipareigojimas yra vienos lyties asmenų silpnesnis negu santuokų. Silpnesnis. Nu, gali būti, kad silpnesnis, jie susitarė, sakykim. Kaip jie susitarė, kokie papročiai, jis gali būti silpnesnis. Tai čia jų reikalas yra, taip? Bet ką dabar daryti teisėjui? Sakykim, situacija čia pagal Civilinės sąjungos įstatymą, skirybas, nutraukimą inicijuoti gali vienas iš partnerių. Vienas iš partnerių. Reiškia, pavyzdžiui, dėl tos pačios neištikimybės. Nu, teisėja žino, jeigu vyro ir moteris duoda skirybams dėl vyro neištikimybės, tai teisėja viskas yra aišku, tai nu, jau negali žmogus psichologiškai gyventi su žmogum, kuris nėra lojalus, kuris priklauso kitam. O kaip šitoje vietoje elgtis teisėjai? Tai žiūrėkit, o jeigu tai nėra šeima, tai tada ir skirybų nėra. Yra. Ne, tai palaukit, jeigu tai nėra šeima. Tai vat. Tai jeigu jie sako, kad tai ne šeima, jie apipavidalina kitais žodžiais, ar ne, tai tada ir skirybų nėra, susipakavai daiktus ir išėjai. Arba supakavai daiktus ir lagaminą nu, išmėti, jeigu tada į antrą pusę neištikima. Sveikas protas sako. Tai kokie tada dar tenai sveikas protas sako, taip. Bet tai pasirodo dar vienas įrodymas, netiesioginis įrodymas, kad čia kalbama apie vis dėlto, ne apie civilinę sąjungą, bet apie šeimą ir netgi apie santuoką. Kad būtų kadangi, taip, kad tu paskui prisiteist galėtum, pragyvenai, tu man tiek tai turto priklauso, tu man paskui kas mėnesį dar tiek mokėk už moralinį. Nu, ten yra, čia, tu, reiškia, tų skirybų atveju, kaip su tuo turtu bus rengiamas, yra numatyta. Nu, tai čia viskas irgi kalba apie šeimą santuoką. Taigi, ką mes... Kodėl mes čia žaidžiame šitom savokom ir šeime, ne, čia ne taip, šeima, žiūrėk, čia ne šeima. Mes vėl statome ir nėra taip, kad mes vėl statome vežimą prieš arklį. Jūs kaip pasakėt, jeigu reikia pirmiausia keisti konstituciją, tai bet kokiu atveju tada čia turėtų žodį tarti tauta. Viskas. Čia svarbiausiais klausimais konstitucija turi keisti tauta ir pateikti tautos referendumui. Tai arba palieka taip, kaip yra dabar, arba yra šalia va, tokie pakeitimai, kurie leistų įteisinti ir priimti tą civilinės sąjungos tokį įstatymą, kuris neprieštarautų konstitucijai. Tai pirmiausiai tada turi būti pakoreguota konstitucija. Jeigu einant logiškai pagal žingsnius, tai tauta pasisako arba keičiam, arba nekeičiam. Jeigu nekeičiam, viskas lieka kaip lieka. Jeigu pakeičiam, tada jau toliau sekantį žingsnis civilinės sąjungos įstatymas. Aš, nu, bet kitaip yra. Aš, jeigu taip, dabar prieštarauja konstitucijai, tai kaip dabar? Mes diskusijoje Seime dar Vytautas Raskevičius nebuvo Seimo narys. Aš jiems pasakiau, jūs, mėly kolegos, elkimės nuosekliai, sąžiningai kaip priklauso ir nežaiskim. Aš net dabar... Tai kodėl bijo tautos? Nu, tai pateikit tautai referendumą. Dabar aš net nežinau, kaip tauta prabalsuotų. Kodėl? O kodėl nežinau? Jaunimą... Nu, ta prasme, nu, tai, kad už jūs dabar mes tai esam... Tai pasižiūrim, kaip prabalsuotų. Airijoje tai buvo referendumas ir prabalsavo ir viskas. Nu, tai va, ir viskas. Ir reikia taip pat ir čia, tai būtų pats... Reiškia, sąžiningiausias būdas, nesukeliantis jokių. Ir juo labiau, kad tuomet galima sudėti visas konstitucijos pataisas, kurias reikėtų atlikti. Turėtumėm konstituciją tokią, kuri atitiktų tą mūsų kryptį judėjimo, kaip Aušrinė Armonaitė sako, į Europą. Bet žinokit, aš galvoju, kad jeigu, pavyzdžiui, šito projekto, civilinės sąjungos projekto teikėjai, jeigu jie būtų garantuoti, kad dabar yra, na, tikrai būtų toksai sprendimas, tokie rezultatai balsavimo, kokio yra, jie tikisi, tai jie nebandytų kažkokiais manipuliavimais, melavimais, apėjimais, konstitucijos žodžiais, visokiais parinkimais prastumti šitą įstatymą Seime, bet jie jau būtų teikėjai. Sakytų, tai va, teikiam referendumui tautai.
Bet tai vadinasi, jie nėra garantuoti. Iškai jie labai abejoja, koks tai bus rezultatas. Nu, jeigu bet, bet, pavyzdžiui, būtų puiku dabar padaryti, kadangi mes matome, yra vyriausybinė krizė, yra chaosas, geopolitinė situacija labai įtempta, o kad 24 metais bus Seimo rinkimai, bus referendumas dėl dvigubos pilietybės, tai dar šalia, tai žmogus, kai balsuosis dėl dvigubos pilietybės, tai jis gali prabalsuoti ir kaisai ir dėl tos konstitucinių pataisų. Be abejo. Nu, tai kur, čia, o kur čia skubėti? Kodėl čia taip skubama? Ne, nu, vienas dalykas, nu gerai, na gerai, sakykime, mes čia kažkur gal yra, taip sakant, ragina iš Europos čia. Mes nežinom. Mes nežinom, nes aš pasakysiu, va, ragina iš Europos. Mes nežinom. Kaip mums reikia dabar, kaip pasakė Seimo narė irgi ta Sejonienė, ar ne? Reikia dabar ta viena iš to civilinės sąjungos įstatymo projekto autorių, ar ne? Iniciatorių. Tai ką jinai reikia dabar jinai teikiamasi arba rytoj į Seimą, nes čia bus Liepos mėnesį Lietuvoje, Vilniuje, NATO viršūnių susitikimas ir to susitikimo metu Lietuva sulauks klausimų, reiškia dėl to, kodėl dar tas įstatymas yra nepriimtas. Na, taigi aš kreipiausi, oficialiai parašiau žurnalistinį paklausimą NATO generaliniam sekretoriui Stoltenbergui, gavau atsakymą tą pačią dieną labai operatyviai, kad oficialus NATO atsakymas ten su ta visa jų forma oficiali, kad ne, čia yra absoliučiai jūsų vidaus reikalas, čia mes čia NATO ne prie ko, prie šito įstatymo, kuris dabar va štai teikiamas. Tai aš tik tai va noriu pasakyti, kaip jie bando manipuliuoti. Net NATO viršūnių susitikimų Vilniuje, jie bando prisidengti, kad ne, va, na, mes turim priimti, nes matot, mumis mūsų to klaus. Tai mes nežinom ir dėl tos Europos. Tai tegul pasako konkrečiai, kas, kaip, ką mes pasitikslinsim, kas ten stumė. Mes čia vėl gali būti kažkokie pridengimai. Tai gaunasi taip, kad Stoltenbergas geriau žino Europos Sąjungos teisę ar Europos teisę. Ne, aš sakau, na. Negu mūsų, reiškia, kai kurie Seimo nariai. Nes iš tikrųjų, kad čia yra nacionaliniai jūsų vidaus reikalai. Čia yra diskrecijos nacionaliniai reikalai. Mes patys sprendžiame, jeigu jau būtų reiškia, yra ta taip substantyvi dauguma, jeigu ten dar nežinau, kiek tų valstybių trūksta, jeigu jau tada Europos Sąjungoje, jeigu jau persveria daugiau valstybių, tai reiktai tada privaloma būtų visiems. Bet kol kas taip nėra, yra tos valstybės, kurios irgi tokias pačias problemas kelia, ta pati Lenkija, sakykime, ar Vengrija. Tai ne tik taip. Tai žodžiu, čia yra toks dalykas, tai čia yra galų gale ir žmonių teisės. Dabar, reiškia, aš galiu paminėti tokį dalyką, tą patį, kad dar kartą pakartoti tą 12 metų Konstitucinio teismo nutarimą, kuriame yra punktas toksai, kad žmonių įsitikinimai, kokia turi būti šeima, yra stereotipas. Stereotipas. Na, Konstitucinis teismas pasakė tokį dalyką, kad reiškia, stereotipas reiškia, na, toks netikras, atgyvenęs, reiškia, klaidingas, neprotingas manimas, supratimas. Bet Konstitucinis teismas nepasakė, kieno stereotipai. Ar tų, kurie už vienos lyties asmenų santuokas, ar tų, kurie prieš. Nes šiaip dabar tokia įsigali doktrina ar filosofija Europos Sąjungoje, kad reiškia, tiesa ir norma yra tai, ką susigalvoja, ką išgalvoja tos visuomenės dauguma. Reiškia, mes esame Europos bendruomenės nariai ir dabar Europos bendruomenė, kai aš dabar sakiau, yra savoka prigimtinis, tai tu čia neprigalvosi nieko. Taip. Bet dabar pasaulyje ir Europoje įsigali ir tampa teisinių principas, kad kiekvienas individas pasirenka savo gyvenimo kelią tokį, kokį susigalvoja. Ir tai yra individuo laisvė, apsisprendimo laisvė, jo privatumas, jo saviraiškos laisvė. Mokslininkai šitą tokį trendą ar tendenciją vadina
ekspresyvaus individualizmo tendencija. Mes matom, kad dabartinėje vakarų kultūroje kiekvienas žmogus nenori būti toks, kaip visi kiti, ten, sakykime, jeigu apie šukuoseną, tai būtinai pasidarys tokią vaikiną šukuoseną, kokios kiti neturi. Reiškia, jeigu aprangą vėlgi darys, rengsis taip, kad išsišokti. Na, tas, reiškia, individualus savęs pateikimas paliečia ir biologinius dalykus. Na, nugirdau, kad, reiškia, Vokietijai atsiranda moteris, kurios nusprendžia sterilizuoti save, neturėti vaikų. Ir tokiu būdu prisidėti prie bendrų gėrių, nes kiekvieno žmogaus gimimas tai yra milžiniškas krūvis ekonomikai, gamtai ir taip toliau. Vat tokie, čia irgi yra to ekspresyvaus individualizmo ir tu negali uždrausti. Vat valstybė, kuri pripažįsta, toleruoja kiekvieno žmogaus saviraišką, jinai šitų dalykų negali uždrausti. Tai vat, išeinant iš tokios filosofinės platformos, mes galime suprasti ir tą judėjimą pas mus, reiškia, kuris vyksta dabar visuomenė, jaunimas, reiškia, ir nori, kad bet kokies, reiškia, standartai yra stereotipai. Ir juos reikia atmesti, netgi biologiniai, sakykim, su biologiniai prigimtim kažkas susitekė. Aš čia kalbu kaip mokslininkas, tai ne tik aš pastebiu, tai reiškia mokslo pasaulį šitą dalyką pastebi ir čia aš paminėjau, ar nepaminėjau Charlie Taylor, at kanadiečių toks filosofas parašė knygą labai rimtą studiją Sekuliarusis amžius. Ir jis tokia išvada pasakė, kad jau nesugrįš civilizacija atgal, jau jis nebesugrūs, jau viskas dabar, nes tas, sakykime, individualizmas tapo masiškas. Jis palietė visus kitus ir žmonės, ir jauni žmonės neįsivaizduoja, kaip jie gali būti kitais. Bet galima pastebėti ir kitą, reiškia, tendenciją tuose pačiuose vakaruose, kad norima sugrįžti ir prie tų prigimtinių šaknų. Jūs čia prieš mūsų pokalbį kalbėjote apie konferenciją, kuri čia vyko Vilniuje. Taip, šeštadienį, sekmadienį vyko tarptautinė konferencija. Ir tikrai buvo suvažiavę labai stiprus pranešėjai iš Čekijos, Slovakijos, Vengrijos, Lenkijos, Didžiosios Britanijos, iš Amerikos atskrido. Tai buvo tikrai vedant tų valstybių ten iš tos reiškia grupės, ar institutai, ar politinės partijos vedantys kur šeimos politikos klausimais. Ir iš tiesų, žinot, pasiklausius, aš irgi tenai dvi dienas buvau toje konferencijoje, klausiausi pranešimų, dar ne tik tai po to kalbėjausi ir su tais žmonėmis, tais pranešėjais, tai, žinot, pavyzdžiui, matau, kad bunda ir ta yra ne vien tik tai ta Europa, kurią mums bando dabar, kurią mes matome, sakykime, mums bando pateikti Seime šią valdančioji daugumą, bet yra ir kita Europa, ta konservatyvioji, krikščioniškoji Europa. Ir yra planuojamas, aš tik dar nežinau, kurio čia valstybėj bus didelis visų konservatyvių, reiškia, ir partijų, ir grupių, organizacijų labai didelis suvažiavimas. Ir Europa labai stipriai dabar vienijasi, ir ne tik tai Europos Sąjunga, bet štai, pavyzdžiui, Didžiosios Britanijos atstovai ir Didžioji Britanija dalyvauja labai aktyviai. Taip pat šitame judėjime, reiškia, už šeimas. Ir, na, tai toks, net, vat, kaip pamačiau, kur link viskas juda ir kokios, vat, kaip stipriai yra judama, kaip vienijasi ir Europos Sąjungos valstybės, ir politinės partijos, ir organizacijos šeimų klausimais. Tai aš net kartais pagalvoju, kad čia pas mūsų bando priimti įstatymą, bet kad jau čia tas traukinys toks jausmas, kad yra nuvažiuojantis. Pagal tai, koks vyksta atgimimas ir kaip aktyviai ir politinės partijos ir visuomeninės organizacijos vienijasi. Aš jau esu kalbėjęs, bet čia vėl verta prisiminti Jungtinių Amerikos valstijų aukščiausių teismo bylą Jobs ir prieš Jackson. Praėjusių metų, birželio 24 dieną buvo priimtas sprendimas,
reiškia, kas liečia vienos lyties asmenų santokas, ten buvo 14 metais priimtas sprendimas, kad, reiškia, Amerikos konstitucija tą dalyką leidžia, o čia buvo, reiškia, sprendimas priimtas dėl nėštumo nutraukimo. Tai kuo, sakykim, mums būtų svarbu ar įdomu, todėl kad tai yra institucija valstybinė, reiškia, kurios sprendimai kuria politiką ne tik Jungtinėse Amerikos valstijose, bet ir visame pasaulyje, reiškia, tendencijas parodo. Tai vat tendencija Jungtinių Amerikos valstijų aukščiausiame teisme yra tokia, kad, reiškia, laisvės yra prigimtinės. Jų negali išgalvoti. Ir tos prigimtinės laisvės yra įtvirtintos Jungtinių Amerikos valstybių konstitucijoje. Mes žinom, kad ten yra labai skupi vertybinių požiūrių, bet nežiūrinti tai, toje skupioje, reiškia, tada kaip jie žiūri. Jie žiūri konstitucijos, reiškia, tie kuriejai, ką jie galvojo apie teises, kaip jie įsivaizdavo, kodėl jie įrašė būtent tokį ar ne kitokį terminą. Ir kad, vat, reiškia, originali konstitucija, tai originalizmo pozicija, originali konstitucija yra tikroji konstitucija, o ne ta konstitucija, kurią savo išaiškinimais, palaipsniui, žodžiu, papildymais ir taip toliau, reiškia, pakeitimais padaro, reiškia, koks, sakykim, tas pats aukščiausias teismas, manus, sakykim, konstitucinis teismas. Manus, Dainius Žalimas įsivaizdavo, kad, reiškia, tokiu aiškinimu įnešė kažką. Jisai geriau žino, reiškia, negu ką, kas sumanyta 93 metais. Originalizmo pozicijų įveikti neįmanoma, nes na, yra nuostatos, nuo kurių nenutolsi. Tai vat, čia iš tikrųjų yra dramatiškas dalykas, nes, reiškia, neangažuojantis, nepasakant už ką, kurioj pusėje mes esame, galima pasakyti, kad va, tas požiūris filosofinis į žmogaus teises, ar žmogaus teisės yra prigimtinės, ar žmogaus teisės galime susikurti, kaip aš minėjau, na, sakykime, prabalsuoja žmonės dabar būti būtent tokiai teisiai, būti teisiai vienos lyties asmenų santuoką. Tai yra jau sugalvota teisė, tai va, yra iškilęs toks, na, sakykime, filosofinis klausimas, bet jis, ko gero, išsispręs, atsakymą duos ne filosofai, o duos, reiškia, atsakymą duos pats politinis procesas. Ir jeigu jūs sakot, kad vienijasi, na, aišku, vienijasi ir ta pusė vienijasi. Taip, kad kokia bus ateitis, čia yra sunku, tai šia prasme, na, mes Lietuvoj, galiu pasakyti, nesam kažkokia tai provincija. Vat kad štai tokia konferencija vyko Vilniuje. Taip. Tai rodo, kad pas mus yra, reiškia, stiprus tas, reiškia, pradas toksai, tokio mąstymo arba tokios vertybinės orientacijos. Aš atsimenu, mitingė buvau čia katedros aikštėje, kad nu, atvažiavo, reiškia, parlamentarai ir iš Austrijos buvo, ir iš Vokietijos, ir matai, kad tos, tai yra bendros problemos. Tai čia šitoj vietoj, reiškia, na, ir mūsų Seime, pasakykim, kodėl nepraėjo tas partnerystės įstatymas, irgi ta pati, sakykim, drama yra, na, ir vyksta, ta, sakykim, tas, reiškia, kova už protus, reiškia, vieni nori įtikinti kitus, na, ir rytoj būtent tas dramatiškas momentas bus, na, pavyko pateikti svarstymui. Rytoj prasidės svarstymas, na, ar pastebės kas nors iš Seimo narių, kad yra prieštaravimai konstitucijai. Rytoj galėtų pasakyti šitą dalyką kas nors iš Seimo narių. Bet vis tik tai, jeigu yra prieštaravimai konstitucijai, kuris čia išdėstė, ar ne, ir apie tai jau seniai yra kalbama, ar vis tik tai tuomet vėl aš grįžtu prie klausimo, nereikėtų pirmiausiai vis tik tai, jeigu norint priimti tokį įstatymą, pakeisti konstituciją ir ne Seime, o teikti tautai. Taip, aš sutinku su šituo, bet aš minėjau tą macate prieš Lietuvą bylą ir dar reiktų Stambulo konvenciją prisiminti. Reiškia, dabar galima pasakyti, kad civilinės sąjungos įstatymas, Stambulo konvencija,
Ir, reiškia, Europos žmogaus teisės teismo sprendimo byloje Macaitė prieš Lietuvą vykdymas yra, reiškia, iš vieno krepšio. Tai yra tos pačios problemos ir matosi viena kitur. Dabar, reiškia, Stambulo konvencija, tai yra labai, tai yra galima sakyti tos, reiškia, krypties, kuri pasisako už žmogaus teisių, reiškia, įteisinimą, priklausimą nuo žmogaus laisvo apsisprendimo, nuo žmogaus saviraiškos, žmogaus laisvės sieja su jo fantazija. Su jo fantazija, ne su prigimtimi, bet su jo fantazija. Tai va šita filosofija yra įtvirtinta, sakykime, Stambulo konvencijoje. Stambulo konvencijoje, paaiškinsiu, kodėl. Pirmas klausimas, gal pasakysiu, kad dabar išgirdėjote, kad, taip sakant, buvo kreipiamasi į šalies prezidentą, kad jis teiktų Stambulo konvenciją ratifikavimui dar kartą. Tai kad jau pateikta, Grybauskaitė pateikė. Kad pateikta, bet aš matau, kad čia yra neatsitiktinis dalykas. Čia yra aktualizuota, paviešinta problema, kad reikia ratifikuoti ir Stambulo konvenciją. Todėl, kad Stambulo konvencijos ratifikavimas Seime balsavimu į mūsų konstituciją įneštų va šitą, sakykim, tos nedeterminuotos laisvės principą. Saviraiškos laisvės principą kaip aukščiausią konstitucinį principą. Na, vadina dar privatumu, saviraišką. Šitą principą įneštų Stambulo. Kodėl? Todėl, kad privačiame gyvenime arba saviraiškoje žmogus kuria. O dabar šitoje, reiškia, Stambulo konvencijoje yra tokia sąvoka gender lytis, kuri reiškia apibrėžiama gender. Jie supranta, kaip socialiai sukonstruoti, sakykim, gyvenimo būdo modeliai. Socialiai sukonstruoti. Reiškia būti mama šeimoje, atlikti mamos, sakykim, funkciją arba atlikti tėvo funkciją, tai čia yra socialinis susitarimas. Ir iš tikrųjų taip yra. Ir čia moteris yra diskriminuojamos. Ir ta Stambulo konvencija iš tikrųjų yra prieš smurtą prieš moterį. Ten yra mintis, reiškia, kilstelėti moterį. Bet kilselėti tai. Bet įstatymai yra. Bet kada mes pasakom, kad gender yra, reiškia, kad tie, reiškia, vaidmenis šeimoje nuo pat pradžių iki galo yra socialiai sukonstruoti, jau mes, reiškia, parodom savo kūrybą, jau mes nesiskaitom su tuo, kad, pavyzdžiui, iš tikrųjų, kūdikio nešiojimą šitą vaidmenį gali atlikti tik tai biologinė moteris. Tai vat, reiškia, na, premjerė, nugirdau, pasakė, kad mes paimsime, išversime, reikia vertimą padaryti. Nu, čia daryk nedaręs vertimą. Yra čia šito, sakykime, trečio straipsnio punktas C. Jau buvo išverstas kaip socialinė lytis, man atrodo, buvo gerai išverstas, tinkamai išverstas. Tai vat, žodžiu, sakau, kad šitas dalykas yra reikalingas, nes dabar, jeigu imsim Macaitė byloje. Koks dalykas reikalingas? Stambulo reiškia, įvesti tą lyties, socialinės ir ties sampratą į mūsų konstituciją. Į konstituciją. Jo, reikalingas tam, kad po to būtų galima įgyvendinti Europos žmogaus teisų teismo sprendimą Macaitė prieš Lietuvą. Nes ten šitam Europos žmogaus teisų teismo sprendime pasakyta, reiškia, čia aš lietuviškai gal paskaitysiu, nes iš kur iš Delfių kažkur ar iš kur radau, labai tiksliai nustatė pažeidimą. Vat Europos žmogaus teismas nustatė, kad uždraudus knygą Gintarinė širdis buvo siekiama apriboti prieigą prie informacijos, vaizduojančius tos pačios lyties asmenų santykius, kaip iš esmės lygiaverčius skirtingų lyčių santykiams. Tos pačios lyties santykiai, tame tarpe ir biologinės lyties, arba skirtingų lyčių santykiai yra lygiaverčiai. Aš čia dabar kaip mokslininkas pasakysiu šitoje vietoje. Tai vat čia mes matom labai gyvą. Reiškia, biologiniai skirtumai
Prigimtiniai skirtumai. Reikia vaikui pasakot, kad jis žinotų, kad biologiniai skirtumai, reiškia, kuriant šeimą, nevaidina vaidmens. Reiškia, dabar, sakykim, tie švietėjai, švietimo darbuotojai, mokytojai, pradedant nuo tėvų, turi suprasti, įsisąmoninti šitą dalyką, kad, vat, reiškia, mano biologiniai skirtumai vaikui, aiškinti, kad biologiniai skirtumai lemia tavo pasirinkimą, su kuo gyventi, na, jau yra stereotipas, galima taip sakyti. Na, bet faktiškai mes tokią, kokią galim tada čia išvadą padaryti, gerbiamas profesoriau, kad ką mes čia dabar kalbėjome, jie kol nepakeista konstitucija, tai čia nei tėvai neturi nieko savo vaikus ten vaikams aiškinti, nei mokyklose nieko tenai turėtų programos keistis, kadangi dabar tu yra pagrindas Lietuvos Respublikos konstitucija. Ir kol jinai tenai nėra joje jokių pakeitimų, tai faktiškai dabar, na, kaip čia, ar tai Stambulo konvencija, ar civilinės sąjungos įstatymas, ar ten naujos programos mokyklose, kur nuo rugsėjo pirmos dienos turėtų prasidėti, tai faktiškai visa tai atsimuša tiesiog prieštaroje Lietuvos konstitucijai. Taip. Ir kol nebus jinai pakeista, tai net negalėtų būti jokie balsavimai. Taip, būtų geriausiai daryti referendumo, aišku, tada būtų diskusija. Taip, tada būtų diskusija. Būtų diskusija, visi už ir prieš, būtų toks sąžiningas sprendimas ir tame tarpe pasirinkimas būtų legitimus. Šio momento galima sakyti, aš prisiminiau, kodėl dabar, tiesiog dabar labai yra sunki Lietuvoje finansinė padėtis, recesija, ir aš prisiminiau, kaip dar kai tik šitas Seimas pradėjo dirbti, šita valdančioji kadencija yra Seime tokia grupė tarp parlamentinių ryšių, tenai draugauja Seimo nariai grupėmis su parlamentais kitų valstybių. Ir yra Lietuvos Respublikos parlamentarų grupė, kurie draugauja su Jungtinių Amerikos valstijų kongresmenais. Na ir toje grupėje, į tą grupę buvo atėjęs tuo metu Jungtinių Amerikos valstijų ambasadorius. Ir tiesiog atviru tekstu pasakė, kad kol nebus priimtas šitas vadinamasis partnerystės įstatymas, tol jūs investicijas Lietuvoje pamirškit. Ir apie tai pasakė mums Seimo nariai, kurie dalyvavo toje grupėje. Mes tai jau buvome viešinę prieš keletą metų. Tai todėl, kai dabar bus vėl yra teikiamas šitas įstatymas, tai prisidenginėjama NATO ir visaip kitaip yra tenai bandoma ieškoti tų prisidengimų, turbūt tada reikėtų prašyti, kad Seimo nariai tiesiog atvirai ir pasakytų, kas čia yra. Ar vėl yra spaudimas, ar mums kažkokių paskolų neduoda, kad yra važiuojama tokiu buldozeriu ir net nežiūrima konstitucijos. Aš pavyzdžiui nesu, kad toj geopolitikoj, kad Jungtinės Amerikos valstijos atlieka tą lyderiaujantį vaidmenį, man atrodo... Na, tuo metu buvo, prieš keletą metų buvo atėjęs... Man atrodo, kad čia yra, yra realybė, kažkas taip. Turi būti lyderis, bet šitoje vietoje mesgi kalbėjom, kas vyksta Jungtinėse Amerikos valstijose ir kas taip. Vyksta aukščiausiame teisme. Taip. Tai dabar yra demokratų taip. Administracija. Taip. Dabar atėjo, reiškia, respublikonai į atstovų rūmus. Ir, reiškia, jeigu buvo prie, sakykim, Trumpo, šitokio spaudimo ambasada nedarytų. Administracija yra tokia, jie dabar šitą savo, bet mes turim suprasti. Kad mes turim savo konstituciją. Tada turim turėti savo. Tai vienas dalykas, o kitas taip. Dalykas, aš galvoju, kaip jie suprastų, paaiškintų, bet jeigu tu pradedi rangytis ir kaip nors, nežiūrėsiu į konstituciją, čia dabar prastumsim kažkaip, tai reiškia kontrabandą per duris negalima, jei tai įtrauksim per lanką ir sukursim jovalą pačioj konstitucijoj, tai mėly draugai, nors mes mylim savo valstybę galų galę, nes jeigu mes mylim savo valstybę, tai mes turim turėti labai gražią konstituciją, kurią mes, iš principo, kas liečia žmogaus teises, mes turėjom pakankamai normalią. Tai šitoj vietoj, aš manau, tie patys amerikiečiai, jie puikiai suprastų, tik reikia paaiškinti. Tik reikia paaiškinti. Taip, pavyzdžiui, NATO, aš kreipiausi į NATO paaiškinimą, čia pasakyti, yra išaiškinti, kad toks ir toks dalykas, taip. Tai ne tai, kad, sakykime, visuomeninės organizacijos to užsiimtų, yragi šitie, reiškia, Seimo komitetai, jie gali, reiškia, sukviesti, iš tikrųjų, nebūtinai tuos, pasižiūrėti, reiškia, į visus argumentus ir ieškoti geriausių, bet dabar, kada Teisės ir Teisėtvarkos komitete niekas nieko neatsako,
nors išgirsta, na tai tada... Tai, tai, ką, tai išvada tada viena, jeigu nežiūri į teisę, nežiūri į konstituciją, tada žodis vienas lenda politiką. Taip. Taip. Na, tai žiūrėsim, kadangi antradienį jau rytoj bus balsuojama, tai žiūrėsim, kas kaip balsuoja, kokiais argumentus pateikinėja ir ar bus pasakyta, kodėl dabar reikia ir ar pasisakys kas nors iš Seimo narių dėl atitikimo ir prieštaravimo konstitucijai. Taigi jau greitai, jau rytoj mes pamatysime, koks balsavimas įvyks ir kas kaip balsuos, priminėjant, balsuojant dėl civilinės sąjungos įstatymo. Taigi ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Stebėkite rytoj Seimo posėdį, žiūrėkite, kaip kas balsuos ir kokios vyks diskusijos dėl civilinės sąjungos įstatymo. Mes taip pat stebėsime ir toliau kitose laidose visą tai informuosime Jūs, mėly mūsų žiūrovai. Noriu padėkoti visiems, kurie remiate mūsų Patreon platformoje, Contribee platformoje, taip pat, kurie prenumeruojate mūsų kanalą Komentaras TV, na, kurie dar nesate užsiprenumeravę, tai nepamirškite to padaryti, kad būtumėte informuoti apie kitas laidas ir be abejo sekite mūsų Telegram kanale, kur yra visa informacija susijusi su mūsų kanalu. Iki kito karto, sėdė. Sveika mityba – tai maitinimasis sveiku, sveikatą atkuriančių bei pilve rūkstančių maisto, namiko, naudingųjų mikroorganizmų koncentratai, priverčia augalinės kilmės maistą rūkti, paverčia maistą skaniu, sveiku maistu. Namiko – sveikos ateities maistui.